Šiaulių universiteto bibliotekoje 3 dienas vyko seminaras mokymai Holokausto Europoje istorija, žmogaus teisės ir tolerancija šiandien. Seminaras skirtas 3 regioninių universitetų dėstytojams, mokslininkams ir doktorantams, besidomintiems Holokausto tema. Seminaro organizatoriai – Holokausto memorialinis muziejus Vašingtone, Jungtinių Amerikos valstijų ambasada Lietuvoje ir Vilniaus Gaono žydų muziejus. 2 seminarai Holokausto tema jau anksčiau surengti Vilniuje ir Kaune. Vilniaus žydų muziejaus direktorius Markas Zingeris džiaugiasi, kad baigiamasis seminaras vyksta būtent Šiauliuose. Kaip tik regionams reikia suteikti visas galimybės kokybiško praeities ir dabarties pasaulio pažinimo. Šalies visos kokybė, manau, yra gyventojų išprusimo lygis provincijose, ne sostinėje. Jeigu mes turime puikiausiai kvalifikuotus profesorius, godžiai žinių trokštančius studentus, ne sostinėse, o kitose šalies miestuose, tai tuomet mes galime, manau, būti ramesni ir dėl rinkimų rezultatų, ir dėl visuomenės, ir dėl apskritai šviesos sklidimo tokioje permainingo klimato šalyje kaip Lietuva. Todėl aš džiaugiuosi labai, kad yra tokios puikios galimybės Šiaulių universiteto bibliotekoje, kuri yra technologiškai paruošta tam, kad priimtų pasaulinio ir europinio lygio Lietuvos praeities žinovus. Garbios viešnios Jungtinių Amerikos valstijų ambasadorės klausėm, koks dėmesys Holokausto temai skiriamas Amerikos mokyklose ir universitetuose. In the United States, it's a crucial part of our curriculum in our schools, from elementary school all the way up through university, because we believe that, well, as what the presenter said, if you don't understand history, you're condemned to repeat it. And we think that studying the lessons of the Holocaust, how it happened, why it happened, teaches us something very important about teaching today our students and our societies about tolerance and respect for the human rights of all people. Every democratic society has to constantly work to educate young people in its values and in the history where the values worked and where they failed, so that we can be stronger democracies in the future and we can make sure that we don't have problems or tragedies like the Holocaust ever again. Užsienio reikalų ministerijos atstovės Violetos Gaižauskaitės nuomonė, kiekviena karta žmogiškumo turi mokytis iš naujo. Šiandien, man atrodo, kaip niekad yra svarbu ugdyti žmonių savitarpio supratimą, ugdyti mokėjimą suprasti kitą žmogų, susikalbėti. Mes kalbam apie mažumas, pavyzdžiui. Tačiau lietuvių, kaip mes mėgstam sakyti, yra tik 3 milijonai pasaulyje, mes irgi esame mažuma. Tai mums nėra kito būdo, kaip išmokti gyventi šiame pasaulyje, išmokti gyventi su kitokiais žmonėmis, su kitaip kalbančiais žmonėmis. Reikia išmokti klausyti ir išsiklausyti. Ar mes žinome savo tėvų istorijas, ar mes žinome savo miesto istoriją, savo kaimelio istoriją. Nereikia nuvalkiotų žodžių ar ten daug kalbų apie toleranciją, apie holokaustą. Reikia žinoti teisybę, o ta teisybė kartais iš tiesų yra skaudi. Jos galbūt ir nenorėtume žinoti, nesinori kartais žinoti tiesos, nes tiesa skaudi. Besikeičiančiame pasaulyje mums reikalinga tapatybė, tvirta kaip ąžuolas, bet ir lanksti kaip švendrė. Taigi turėti šiuolaikinį, modernų identitetą, tapatybę
žvelgti į pasaulį ne per bunkerio angą, o atviromis akimis, pasitikint savimi, tam nereikia po kilimu kišti kažkokių neišsakytų paslapčių, nemalonių dalykų, reikia viską išsidiskutuoti, išsiaiškinti, sustatyti į vietas, paremiant savo pasitikėjimą eiti priekį. Čia viskas yra daug plačiau ir daug giliau. Čia kalbam apie mūsų pačius, kaip mes sugebame žiūrėti tiesą, kaip mes tiesą padarome savo įrankiu, pasitikti ir spręsti dabarties ir ateities klausimus. 3 dienas seminaro dalyviams paskaitą skaitė Europos ir Jungtinių Amerikos valstijų mokslininkai, žymiausi holokausto tyrinėtojai. Savo mintimis dalijosi ir Lietuvos istorikai. Profesorius Saulius Sužiedėlis mano, kad tokie seminarai praturtina visus jo dalyvius, nes kiekvieno mokslininko patirtis yra unikali. Istorija nesibaigia, vis yra naujų tyrimų, reiškia tiek sovietmečio istorijoje, tiek ir vokiečių okupacijos metų istorija yra vis toliau nagrinėjama. Reikia atsiminti, kad iki atgimimo gali kokių 90-ųjų metų tas vokiečių okupacijos laikotarpis buvo labai toks, jis buvo su stereotipais. Išeivijoje jis buvo tik tai tokia apologetinė prasme nagrinėjimas, lietuvis ginant. O sovietmečio, aišku, buvo stipri propaganda prieš tai vadinamus buržuazinius nacionalistus. Ir todėl ta tema daugeliui, reiškia, buvo tokia balta dėmė. Dabar tik tai pasirodė vis per pastaruosius 20 metų tikrai, reiškia, tuo klausimu daug rašyta ir ypatingai daug straipsnių, monografijų. Ir dabar nėra taip, kad kas nori žinoti apie tą laikotarpį ir ypač pačias skaudžiausias temas, turiu omenyje lietuvių dalyvavimą tame procese, gali sužinoti. Manau, kad mes ko gero dar tikrai ilgą laiką dar apie tai turime kalbėti, kadangi tai nėra žydų klausimas, čia yra lietuvių klausimas. Tai yra Lietuvos istorijos sudėtinė dalis. Įspūdžiais paprašėme pasidalyti Šiaulių universiteto istoriko Arūno Gumuliausko ir literatūrologo Nerijaus Brazausko. Abu pašnekovai prisipažino, seminaras pranoko lūkesčius. Iš tikrųjų, tas seminaras pridėjo daug jėgų, kartu suteikė labai daug pamastymų, aplamai apie žmonijos elgseną, ekstremaliomis situacijomis, aplamai apie žmonijos ateitį. Taigi buvo kalbama ne tik tai, sakykime, holokausto apie problemomis Lietuvoje arba konkrečiai mūsų regione, bet aplamai kalbama apie žmogaus esybės subtilumus ir žmonijos perspektyvas. Čia padovanoja mums knygų, viena iš jų vadinasi Olandų tyrinėtojo Robert Van Voren Neįsisavinta praeitis. Tai čia labai gražiai parodo, ta praeitis, kad jinai yra neįsisavinta ir kaip tas holokaustas buvo suvokiamas. Ir čia autorius labai gražiai kalba lygiai tokiam pačiom tonacijom, kaip ir tuose seminaruose. Čia nereikia dabar jau nei kaltų ieškoti, jau tas klausimas yra rytoj, bet kad žmonės suprastų. Ir kad suprastų, ir štai norint suprastų, turi dalyvauti tam dialoge. Kitas toks mano būtų apie tokia refleksija, kad tai, kas buvo pateikta šitame seminare ir tos įvairios formos ir diskusijos ir medžiaga ir ta tokia oral history, žodinė istorija, visą tai, man atrodo, galėtų Lietuvoje ir turėtų būti perima kalbant apie mūsų, štai 20 amžiaus istoriją. Nes dabar, kiek aš esu susidūręs, tai tas toks rašytinis, sakytinis tekstas dominuoja, o jie perina prie autentiško. Ir kada tai autentišką pasakojimą matai, jis yra visai kitoks. Šiauliečiams didelį įspūdį paliko ne tik pasaulinio garso tyrėjų erudicija, bet ir bendravimo kultūra. Dalyvavo nepaprastai aukšto lygio mokslininkai, tačiau jie dažnai įsiklausydavo ir į mus, ir į mūsų tyrinėjimų analizę. Ir tai mums suteikia tam tikrų, sakykime, pasitikėjimo savimi, kadangi tai, ką mes čia dirbam, pasirodo yra reikalinga pasauliniu mastu ir kad iš tikrųjų tie pasaulio grandai, jie supranta, kad šitas darbas yra, ką mes darom,
jis yra vertingas ir būtent buvom pakviesti platesniam bendradarbiavimui, nes tai, ką mes pateikėm taip pat ir tiems, sakyčiau, žymiems mokslininkams buvo kai kada netikėta. Ir man vis dėlto patiko ypatingai tos pačios diskusijos, kadangi jas moderavo, kaip aš minėjau, tai garbus profesoriai, bet vis dėlto jie nebuvo, taip sakant, kažkaip tai įsiaukštinę arba kažkaip nežmogiški, savimylos. Va, tas paprastumas iš tikrųjų maloniai nuteikė, kadangi tu pamatėjai, kad kuo žmogus yra daugiau pasiekęs moksle, jis yra tuo paprastesnis, tuo labiau prieinamas ir jam bet koks klausimas, ar tai užduodavo studentas ar profesorius, jam buvo tie klausimai vienodi ir jis vienodai stengdavosi juos atsakyti, labai geranoriškai atsakyti, geranoriškai dalinosi informaciją. Globalus, sakykime, mokslas, jis apskritai jis yra globalus, jis negali būti čia Šiaulių istorikai ar kažkokiu, tai yra viena istorija ir tyrimai, principai, jie yra bendri visur. Ir tas seminaras, kuris iš tiesų, sakykime, buvo labai aukšto lygio profesionalaus ir parodo, kad čia tų sienų tokių nebėra. Užsimezgė asmeniniai kontaktai, kuriuos bandysime panaudoti ir mūsų universiteto mokymo procese. Konkrečiai tarėmės jau ir su Polanskiu, kad dėl, reiškia, bendradarbiavimo rengiant studentus. Taip kad, Šiaulių istorikai, aš manau, palengva išplaukė į tarptautinius vandenis. Tai čia šita konferencija buvo kaip tik vietoje. Tas projektas nesibaigia, dar kurie norės galės vykti į Lenkiją, į Krokuvą, į Aušvicą, žodžiu, toks ir jų iš tų organizatorių pasiūlymas. Štai dabar tas pasaulis yra globalus, jis nebėra toks atskirtas ir galima bendradarbiauti ir jie tą akcentavo ir elektroniniai adresai, žodžiu, toks pasaulis, koks jis yra ir tas mokslas toks universalus, nes čia, sakau, negali būti čia Šiaulių mokslas, čia Vilniaus. Apskritai yra mokslas arba jo nėra. Ukraine provided rich soil for the Jewish. To Evo, everything mattered. And this is so interesting. It's so interesting.